Ar gerai? Gerai! Sveiki, su jumis Žiburio žinios ir aš laikinas vedėjas Lukas ir Tomas. Taip, nelaikinas vedėjas. Na, iš tikrųjų, ketvirtadienis buvo gan ypatingas. Žinai, kodėl, Lukai? Ne, gal priminsi man? Matyt, nesimokai fizikos. Man šiandien vyko fizikos pamoka ir galiu pasakyti, kad ji buvo nepakartojama. Pirmą kartą vairavau mašiną. Per fizikos pamoką? Žinoma, ir ne bet kokią mašiną. O kokią? Pagaminta iš Lego ir valdoma nuotolinėmis radio bangomis. Įdomus išradimas. Įdomus reportažas. Taigi pažiūrėkime jį. Pažiūrėkime. Tai mes iškirime jums ir jisai parašė, tai yra viršuje pavadinimas, jisai Kažkoks dešinys ratas pasiskreivęs, blogai išbalansavęs. Važiuoja, Toma, varai. Jis sėstas į Tomą. Sveiki. Su jumis Žiburio žinios ir Mes abudu. mes abudu jau čia kiek galima pažintis panelės, jau visos sveikinasi mokykloje, jau draugai visų. Nu tai... Čia ką aš nekyt net. Gal apie tą mūsų iškilmingąją progą galim papasakoti ir dabar? Kuo ypatingo šios žinios? O Jezus, kiek ypatingumų tokių turim. Net ne vieną. Pirmas dalykas. Spėkit, kelintos žinios. Koks skirtumas kelintos, bet jubiliejinės. Jubiliejinės žinios. Kitas dalykas. Antras dalykas. Naujas ekspertas. Spėkit, kas? DJ Vencius. Kodėl DJ paaiškink dabar? Dabar taip. Labai paprastos priežastys ir iš tikrųjų, tai jau daug iš metų tokios priežastys keliavo ir pagaliau atkeliavo į mūsų mokyklą. Jeigu kažkas prisimena mūsų buvusį, net nepasakyčiau, kad ekspertą, o superserkstą. Superžvaigždę. Taip, supersekstertą. Tai yra Tautvydas Vencius. Ir jį pakeitė Daumantas Janecka Vencius. DJ Vencius. DJ Vencius. Dėl to, mes, manau, taip puikiai... Galim iškilmingai sakyti, kad grįžų tokia kaip ir. Grįžo... Žvaigždė tokia. Gyvybė. Į miestą grįžo žvaigždė. Ir kalėdos tuo pačiu grįžo į miestą. Ir grįžo kalėdos. Ir šventinė nuotaika ir džiaugsmas. Mes kaip tik šį pirmadienį mus aplankė muzikantai. O muzikantus aplankė didžėjus mūsų Vencius. DJ Vencius, iš jo reportažas. Gimiau aš kaip slinko ledynai, kai groja, ne taip kartai šoku. Prašau, tik nešaukit į kovą, nekelkit aukštyn tarp herojų. Gana man to kariško stovio, kada su savim aš kovoju. Su šiais žodžiais noriu pasisveikinti naujasis Žiburio žinių ekspertas Daumantas. Kaip matote, už mano nugaros jau gausus snaigių, o jos atnešė į mūsų mokyklą adventinį laikotarpį. Šis pirmadienis buvo pirmasis iš Danutės Padvelskienės organizuojamų renginių, tai yra adventinių vakaronių. Pas mus šį kartą koncertavo muzikantų trio. Kaip jaučiatės po šio koncerto? Ar šiltai jūs priėmė gimnaziją? Nėra abejonės, labai malonus įspūdžiai ir aš manau, kad gimnazijoje šiandien tikrai susiklosto tam tikros tradicijos, kurias atsimenu iš senų laikų ir jose vis tiek tvyro ta kultūros poreikio dvasia, o kai yra tokia dvasia, visada yra labai smagu muzikantai. Ar sugrįšite į mūsų gimnaziją dar kartą? Jeigu kviesite. O kadangi malonu čia būti, tai tikėsime. Ko galėtumėte palinkėti mūsų gimnazijai advento laikotarpio? Aš manau, kad
Advento laikotarpis yra vadinamas tokio susimąstymo, tokio svarbaus periodo, kada galima apmastyti nueitą kelią. Bet jūs esat daugumagi jauni žmonės, kurių kelias dar tik prasideda. Tai aš siūlyčiau ir kvieščiau ir palinkėčiau, kad jūs tuo laikotarpiu savo kelio gairias apmąstytumėt būsimas ir savo būsimus dalykus ir kad tikrai galėtumėte įvertinti, ką pasirinksit, kaip mokėsit rinktis ir kaip turėsit kokios tai, tikėjimo naudos iš to reikalo. Ačiū Jums. Mantai, Taip, ar mėgsti DJ Vencių? kas gali nemėgti, taip suka žiauriai klausimus, kad Iš tikrųjų, laukiam naujų miksiukų tokių. pirmas įspūdis nebuvo klaidingas ir į miestą grįžo žvaigždė. Taip, taip. O mūsų jau antrąją laidą besivaiduokliaujanti žvaigždė, Katė mūsų naujoji. mūsų katė, yra klausimėlio vedėja Ineta. ir ji parengė mums reportažą. Hebra, koks klausimas? Klausimas Išlindo tai tas. toks paprastas gan, taip Mantai. Bet Tai aišku, paprastesnių, nežinau, nebūna. kas yra čiupka? Sveiki žiobariečiai, žiburio žiobarai, klausimėlis ir vėlius persekioja. Čiupka, gal koks nors įrankis, nežinau. Ką jis daro? Kam jis naudojamas tas įrankis? Padeda sučiupti ką nors. Taip, tai čiupka yra įrankis sučiupti ką nors. Taip, Kaip jis turbūt. turėtų atrodyti? Neįsivaizduoju. Pabandyk įsivaizduoti. Apibūdink. Čiupka. Kažkoks mažas dalykas, sugaunantis kažką. Kas yra čiupka? Čiupka. Čiupka. Man pirmiausia, tai priminė vieno buvusio mokinio pavardę. Taip, tai čia yra čiupka, yra mokinys. Buvo panašia pavardė. Čiupka. Čia man iškrypusios mintys kyla, štai išgirdus čiupka. Čia, manau, kažkas su čiulpimu bus, tai gal bombonkis, kai čiulpia žmonės. Sako, eik čiupkėt. Tai čiupka, tas toks čiulpėdra, kuris čiulpia bombonkės. Čiupka? Čiupka. O mamos negali paklausti? Ne. Tai tada nežinau. Čiupka. Užuomena vieną kokią. Tiesiog su kuo tau jis asocijuoja? Čiupa čiupsas, čiupa... Nu? Čiupa čiupsas. Davai, užuomena. Čiupkas. Čia žmogus, vieta, vietovė, pusęsalis, sala, ne? Aš žinau, tikrai žinau. Valgys iš saldaus pieno ir medaus. Ir vandens, va. Vandens. Va, eik. Komanda. Kas yra čiupka? Aš. Tu čiupka. Kas tokia? Čiupka. Čiupka? Čiupka. Šilpinukas? Čiupka. Čiupka. Labą dieną. Čiupka. Čiupka. Čia maistas? Labą dieną. Čia maistas ar ne? Tu sakyk, kas yra čiupka, neklausinėjęs. Gerą dieną. Tai yra kažkas su maistu, galbūt čiupka, kaip mutinys koks. Iš tikrųjų, tai mane šokiravo jų neišmanimas, kaip tave. Iš dalies taip. Iš kitos pusės pažiūrėjus, mes negalime objektyviai žiūrėti juos. Mes nesuprantam, ką reiškia būti pirmokų, antrokų, trečiokų. Mes jau ketvirtokai. Esame daug įgiję patirties, nuėję savo gan didelę gyvenimo atkarpą. Todėl sakyti, kad jie neišmanėliai, kad jie žino mažiau už mus, nebūtų tikslinga ir objektyvu. Faktas. Tikriausiai dažnai mokyklų išgirstam, kaip panaudojame rusišką leksiką, sakant, eiktų, žinau visi. Taip, taip. Bet šį žodį, svetimybę, šią svetimybę reikėtų pakeisti tokiu žodžiu kaip eik iš čia arba nesimaišyk man po akim, po kojom. Taip, taip.
Bet vat viena iš mūsų gimnazisčių sakė, taip, ir jinai nuėjo. Ir jinai nuėjo, iš tikrųjų. Iki nuėjo ant pirmus vietos pakilos. Taip. Ją motivavo jos draugai, ją motivavo jos tėvai. Ir žinoma, motivavo galimybė susitikti akis į akį, intymioj aplinkoj. Mūsų sporto žvaigždė didžiausia. Sporto tokiu reporteriu net jau galėčiau sakyti jau. Be kalbų galima sakyti. Su labai įdomiu požiūriu reporteriu. Daumantu. Dar vienas reportažas iš mūsų mylimų. Sveiki, šiandien pas mus rubrikoje Žiburo sporto pasaulyje tokia šventė nedidelė. Pas mus pirmą kartą šiais metais pašnekovė mergina. Taigi, jos vardas yra Gintarė ir jinai yra bėgikė, taip? Taigi, Gintarė, sveiki. Sakykit, ar senai sportuojate? Na, iš tikrųjų pradėjau sportuoti nuo mažens. Ir kaip jums sekasi? Iš pradžių atrodė viskas yra sunku. Labai sunkiai kibau į tą visą sporto pasaulį ir panašiai, bet kuo toliau, to viskas labiau darėsi vis įdomiau, siekiau vis geresnių rezultatų ir taip toliau. Tai kai pasimatė rezultatai, iš karto pradėjau tą labiau tas patikti visas. Tai be abejo. Gerai, ir galbūt, kodėl būtent sportuoji? Man patinka, aišku, yra laisvalakio praleidimas labai didelis iš tikrųjų ir šiaip iš tikrųjų jaučiu malonumą tam. Ir gal pasakysi savo kaip ir ryškiausius pasiekimus, tokius didžiausius pačius? Na, iš tikrųjų, buvau išvažiavusi ir į užsienį ir bėgti, ir iš tikrųjų esu ne tik bėgikė, ir ėjikė, ir papuolus buvau ir Lietuvos rinktinė iš tikrųjų. Na, šiokie tokie pasiekimai. Ir galbūt ateitį savo siejai su šiuo sportu? Ne, iš tikrųjų nesieju, tik tai toks buvo užsispyrimas, gal pasiekimas kažko daugiau pasiekti iš tikrųjų. Na, o dabar man jau nereikia to, aš jau kažkaip perėjau visą tą, ką norėjau pasiekti. Aišku, labai. Nu gerai, ačiū tau už šį interviu. Tai tiek. Taigi su jumis buvo mūsų gimnazijos ėjikė ir bėgikė Gintarė. Ir iki kitos savaitės su jumis buvo Žiburo sporto pasaulyje. Su nostalgija prisiminėme sportą ir iš tikrųjų puikiai darbuojasi mūsų naujokas. Gal nesakyčiau, kad naujokas jau. Kas tai naujokas? Apie mane? Taip pat puikiai tikėkimės darbuosis ir mūsų dokumentinių filmų Mužiai grįžta į kaimą dalyviai šį penktadienį, kurio reportažą pamatysite kitą savaitę. Dokumentinį filmą pamatysite kitą savaitę. Iš tikrųjų, kūrybinė grupė nuostabi. Ir man atrodo, reikia laukti. Manau, pamatysite netgi atpažįstamų veidų, kurie patrauks jūsų dėmesį. Žinom. Tiesiog ateis žmogus ir sakys, tikriausiai žinote mane iš tokių filmų kaip tas ir tas. Pamenat tą žmogelį iš Simpsonų? Tikriausiai žinote mane iš tokio filmų kaip ir pradeda vardinti. Tai čia būtent iš tos serijos. Būtent iš tos serijos. Iš tikrųjų labai garsus aktoriai, nepasakyčiau aktoriai, juk dokumentinis filmas. Tokios ryškios žvaigždės, kad akina. Taip, tokie žmonės. Suverinimu tą kaukę reiktų užsidėti žiūrint. Taip, tokie žmonės kaip Brigita Jones, Britney Spears ir Mantas Blaževičius ir daug kitų. Taip. Ką dar turim pasakyti, nu iš tikrųjų tai komercinis galėtų būti šį kartą. Žiūrėkit, artėja nauji metai. Žiūrėkit, artėja nauji metai, ne? Ir kaip ir vedėjai žinot, kad nebūtų keista, mus žinojau, vardas pardas, atsimena. Jau ir Facebooką pakviečia kartais drąsesnį. Bet kažkaip, vat nauji metai, žinot. Nauji batai ir ratai nauji. Veiksmas vakare, žinot, koks nors. Po advento. Vedėjai veiksme, žinot, nu. Po advento. Jo. Bet net advento metu mes randam veiksmų ir penktadienį 4 valandą kviečiame jūs prisijungti į muzikinius apdovanojimus, kurie vyks aktų salėje, taip? Nu tai, kalbos nėra, kur daugiau gali vykti. Klausimas, prašau, o kas tam bus? Tai vyks muzikiniai apdovanojimai, mano mielas Lukutė. O dabar su jumis buvo Žiburo žinios. Bent kažkas liko nepasakyta. Nu, ką žinom. Pasakyti mes visą turim. Ką? Bet žiūrėti nėra kam jau. Nu, tai viskas šiuo. Su jumis buvo Žiburo žinios. Ar gerai? Gerai! Ha! Matai, atsirado. Kas darosi?
Kas yra? Neplyšia. Tai va. Aš negaliu. Aš nežvaigždė. Jūsų kilimėlis ten.